Taip, galim pradėti. Ja? Tai, laba diena visiems, kurie esat šitoj salėje, kurie girdit ir matot mus. Spaudos konferencija. Kodėl? Frakcija, tvarkos ir teisingumo frakcija Vilniaus miesto taryboje palieka valdančios koalicijos gretas. Kaip žinia, praeitą savaitę partijos valdyba mums rekomendavo tokį žingsnį padaryti. Mes per tas dienas diskutavom, mąstėm, galvojom, prisiminėm visą istoriją, atėjimo, darbo visus metus. Asmeniškai aš prisiminiau savo savivaldybę darbą per 14 metų. Kokie darbai padaryti mieste, ką darė liberalai, ką gero padarė, ką negero padarė ir ką dar šiandien daugumą vilniečių jaučia. Ir galų galę priejau išvados, kad vis dėlto matyti. Gavo atsakymą, kad vilčių, kad kažkas pasikeis arba bus įvykdyti tie pažadai, kurie buvo duoti mums sutikus dalyvauti valdančiai koalicijai ir pasirašius visų 5 frakcijų susitarimą, aš praktiškai praradau viltį. Gal pavardinsiu, kas buvo mūsų pasižadėta. Trumpai. Dar prieš tai pasakysiu, kad aš užklausiau, kada vyko pirmas pokalbis ir su siūlymu mums dalyvauti valdančios koalicijos darbe miesto taryboje. Aš paklausiau kolegų liberalų, sakau, o kaip mes suderinsim mūsų ideologinius dalykus? Nes tas neoliberalizmas ir jų laisvosios rinkos instituto visą politiką liberalų galvoju, kaip čia dabar mums čia tiek suderinti, nes aš daug kur visą laiką, dirbdamas miesto tarybą ir kitur, daug ko su kuo nesutikau. Sako, ai, žinot, politika, bet mes darysim paprastus, ūkiškus, piliečių, labui, darbus. Galvoju, broli, tai kažkaip lik ir nieko, lik ir galima būtų. Jeigu tai bus, aš ir patikėjau to. Va, nu, visada žmonėm reikia tikėti, visiems linkiu to daryti. Gyvenimas parodo kartais, kad būna kitaip. Čia daug punktų ir aš jį visų neskaitysiu, bet paskaitysiu keletą, kurie man užkliuvo, kurios reikėjo įvykdyti. Gal ne ypatingai svarbus, bet vis tiek surašėm savo susitarimę, ką mes kaip darysim, kaip spręsim vienus ir kitus klausimus. Pavyzdžiui, padalinių ir įmonių vadovų darbo užmokestį susieti su jų veiklos rezultatu. Tinka, geras, negaliu prieštarauti. Atleido Vilniaus vandenų visą vadovybę, paskyrė naują direktorių, laimėjo konkursą, sakykime. Gavo atlyginimą prieštaraujantį galiojančiam tarybos sprendimui, kuris neleidžia pavaldžių įmonių vadovams mokėti atlyginimą daugiau kaip 3000 eurų, apie 10 000 litų. Naujim vadovų net šaukė ne tarybos sprendimą, 5 su virš 1000 eurų. Tai kam tada tie tarybos sprendimai priimami ir kam jie ten stalčiuose guli? Įtvirtinti klientų aptarnavimo kokybės standartą ir užtikrinti jo priežiūrą, pasiekti efektyvų miestiečių aptarnavimo problemų sprendimą. Kol kas nieko nepadaryta, aš tik gaudamas skundus iš gyventojų ir nagrinėdamas juos, matau tą patį įsibujojusi biurokratizmą, valdininkų atsainumą. Jeigu gyventojai kreipiasi, tai jie pyksta, nervuojasi, ką čia mums trukdo dirbti. Atsirašinėjimą ir aš nagrinėdamas kokio apie 10 piliečių skundų išstudėjau labai gerai tuos atsakymus, tuos rašymus. Rašoma tam, kad padėti paukščiukui, aš padariau darbą. Bet nė vienos problemos nebuvo išspręsta. Čia bendra lyga, ne tik Vilniaus taryba, čia Lietuvoje labai daug tų pavyzdžių galime vardinti. Nėra to geranoriškumo, nėra to užsukto sistemos, kad padėti žmogui bet kokią kainą. Stengtis, ieškoti galimybę padėti. Einama lengviausiu keliu, atsirašinėjimą. Ir žmonės tada kreipiasi į atskiras personas, pas Rudžionį, pas mane, pas Rimandrikį, eina, gal ten rasim kokį užtarimą. Toliau, sukurti darbo grupę, kurios tikslas būtų pritraukti į Vilniaus miestą daugiau investicijų. Tvarkoj, sumažinam
savaldybė ten keliasdešimt darbuotojų, sukurti darbo grupę iš tų veikiančių padalinių, jų yra labai daug, vien tik 9 departamentai, o skyrių yra keliasdešimt skyrių, daugiau kaip 30, iš tų pačių specialistų darbo grupė atskirai dirbančia į pritraukti investuotojus. Tvarkoja, pagirtina. Bet vietoj to, po šito gražaus ir teisingo įsipareigojimo lozungo, sukuriamas atskiras padalinys su 34 darbo vietom, išpučiama vėl etatai ir aiškiai matyti, kad tai tam, kad įdarbint savus partiečius. Mums tas netinka. Sakykime, tie reikia iš anksto, o kitaip. Toliau, užtikrinti, kad šilumos punktų priežiūrą atliktų gyventojai ir bendrijų, atliktų nepriklausomi gyventojai ir bendrijų ar savivaldybės paskirti prižiūrėtojai, nesusiję su šilumos gamintojais, šilumos tinklais ar šilumos tiekimu. Nulis padaryta, nieko. Prezidentė kažkada inicijavo šitą įstatymą, jis Seime priimė, Seimas. Praktiškai nieko nebuvo įgyvendinta. Aš kalbėjau su Sekmoku, su kuriuo dabar bendram komisijai ir komitete dirbam. Kodėl? Nu, nepadarins. Nu, tai kas iš to įstatymą, kuriam nebuvo, taip sakant, gyvybė suteikta. Žmonės paklaus, ko, nieks nežino. O šitie vyrukai, kurie Vilniaus šilumos ūkį valdo, labai greitai susirentavo. Susikūrė savo obelius kitais pavadinimais ir tie obeliai prižiūri. Aš savo ataskaitą šilumos, kur gaunu sąskaitą kiekvieną mėnesį, skaitau, rašo gudriai. Mūsų žiniomis jūsų šilumos sistema prižiūri tas ir tas pavadinimas. Kitas pavadinimas, nesusijęs su jais. O po to pasitikrinu, tai jų įsukurta įmonėlė. Ir va taip mūsų visus vinioja apie pirštą šitie vyruką jau 13-14 metai. Ir mes miesto taryboje tie valdžia prisižadam, pradirbam metus ir nieko nepadarom. Tai kam? Tai gal vyrai negali? Nes šita kompanija taigi labai aktyviai dirbo. Aš 15-17 metų taryboje dirbu. Ir aš visus žingsnius aš mačiau. Zuoko, liberalo ateimą 2001 metais, kada Paksas juos atvedė į savivaldybę. Jų buvo 3 tik tai liberalai. Po to vienas iš jų išėjo, 2 tikrieji, Melianas ir Stepanavičius. Viską darė, kad šita kompanija ateitų. Gal jie negali, gal liberalų vadovai, Stepanavičius vienas iš partijos vadovų, įtakingų labai, gal neleidžia mūsų mano kolegom taryboje kažką daryti, salinksime, kažką keisti. Pakeisti daugiabučių namų administratorių skirimo principus, įtvirtinant gyventojų nuomonės privalomumą, skiriant administruojančią įmonę. Taip pat pakeisti administruojančią įmonę veiklos kokybės, veiklos kontrolės, atskaitomybės, gyventojų paslaugų nutraukimo principus. Va, galiu ploti. Labai reikalingas. Nes šiandien po 10 buvusio mero garsaus valdymo metų viskas buvo savivaldybės įmonė sugriautas, 21 privatizuotas, šiandienės sugriautas praktiškai. Ir dabar jie pilna paslaugų kontrolė, brangiausių paslaugų yra jų rankose. Absoliutus monopolis. Tiek šilumos tiekimas, tiek šitos šilumos sistemų priežiūrai ir šilumos kiekio sklendžių sukiojimas jų rankose. Administruojančios įmonės 2/3 jų. Šiukšlės jų, atliekų tvarkymas jų. Viskas jų rankose. Ir metai praėjo. Mes turėjom nuo to ir pradėti. Mes su trys pas merą buvom 3 kartus apsilankę apkalbėti šitos dalykus. Meras sako, taip jo svarbu. Bet vat metai praėjo, kol kas nei žingsnio į tą pusę. O gyventojai verkia, skundžiasi, skriaudžiami, baisios kainos, išputinėjimas, apskaičiuojami ir taip toliau. Įsteigti daugiabučių namų administravimo ginčų komisiją. Verkinti reikia jos. Ne tik komisiją, aš manyčiau, reiktų centrą paslaugų ir ginčių, konsultacijų ir ginčių tokį centrą, komisiją išplėstą. Nes gyventojų skundų yra labai ir labai daug. Labai daug nuskriaustų žmonių. Šitos sistemos, kuri buvo sukurta per 10 metų. Ir kurioje aktyviai dalyvavo mano kolegos. Aš pasirašydamas ir sutikimą duodamas įdirbti kažkaip buvo lyg primiršęs. Bet dabar vėl atstačiau viską atminti, galvojant, tai kaip jie gali, jiegi negali. Ką nors keis, nes jų rankomis buvo viskas kūrima. Šita sistema skriaudžianti miestiečius. Sudaryti gyventojams galimybę be administratorius nuomenės nuspręsti, iš ko pirkti paslaugus, taip toliau. Nieko nepadaryti.
toliau. Savivaldybių įmonių valdymas turi būti depolitizuotas. Nu, lik ir nieko. Bet kas čia blogo, kad kokia ten politizavimas, jeigu kažkokia frakcija kažką prižiūri, pasidalina visą tarybą, vieną frakciją žiūri, tas įmonės prižiūri jų veiklą, kad būtų skaidri, tvarkingai gera. Ką reiškia politizavimas? Tai gal aplamai politikos Lietuvoje nereikia, jokios. Nei savivaldos lygmenį, nei parlamento lygmenį. Kas čia per blogumas? Jeigu jie supranta politizavimą, kad kišimasis ir darimas purvinų darbų, tai gal jie taip turi ir supras. Mes kitaip suprantam tą politizavimą. Jeigu kuruoja frakcija kažkokias įmonės ir prižiūri, kad viskas būtų gerai ir padeda tom įmonėm, tai čia bloga kažkas. Bet po to gražiu skambančiu, taip sakant, tom frazėm pasidalino tiesiog įmonės. Konservatoriai pasiėmė vandenis ir šilumą, o kitus pasiėmė liberalai. Ekspertų grupės sudaromos, iš kur tie ekspertai atsirado, nuo kokio medžio jos nuskinė, kai pamačiau tos ekspertus, pavyzdys labai charakteringas Vilniaus šilumos tinklais. Ekspertų grupė buvo paskirta. Įmonė stambiausia Lietuvoje, Vilniuje 800 milijonų apyvarta, galinga įmonė, ir apyvarta, ir technologijom. Valdyba bus paskirta iš nepriklausomų, taip sakant, personų. O paaiškėjo, kad skiriant valdybą, ekspertai net ne su vienu kandidatu į valdybą gyvų žodžių nepasikalbėjo. Ir po 2 savaičių ta valdyba subirėjo. Kadangi pamatė, kur jie atėjo ir ką jie turės daryti. Kad ten pakankamai sudėtinga reikia turėti kompetencijos. Tai po gražiais tais visokiais pavadinimais ir siekiais slypi visai kiti dalykai. Atkurti seninijų tinklą, seninijas paversti tikromis bendruomenių telkėjomis. Tinka? Gerai. Sunaikintos seninijas. Kas čia per seninijai, jeigu Šnipiškių, Žvėryno ir senamiesčio seninija, 70 tūkstančių gyventojų, seniūnas tvarkosi vienas su 2 specialistais. Ko nepanevežiu dydžio gyventojų skaičiusi, tvarko 3 žmonės. Nu, ar nepasiteičiamas iš to. Ir per metus nieko nepadarėm. O žmonė, o seninė turėtų būti, mes ir kalbėjom. Tai ta pirmoja atrama gyventam, kur naitų, galėtų pas tą seniūną. Sakyti, seniūnė, vat mane tas kolega jūsų teritorijoje dirbantis, nuskriaudė mane. Seniūnas galėtų būti tarpininku, pagalbininku, padėtų žmonėms spręsti. Neužtenka pajėgų, galėtų tada kreipti savivaldybės departamentą ir kiti specialistai. Taip toliau. Tai ką tas seniūnas vienas padarys? Kada jo teritorija 70 tūkstančių gyventojų. Kaimuose 3 tūkstančiai seninijos gyventojų skaičius. O čia 70. Ir nieko nepadarėm. Visus sprendimus priminėti, organizuojant gyventojų apklausas, nors kokias. Metai praėjo, jokios apklausos, nei vienos nebuvo. Tai kam rašyti reikėjo? Mums į tą susitarimą. Ta, mažinti nepagristas išlaidas, taip toliau. Nu, minėjau, sukurta padalinys su 34 darbuotojais. Naujas. Įgyvendinti konkurenciją viešo transporto sistemoje. Tvarkoje konkurencija gali būti, kažkiek jos reikia. Jeigu tai buvo parašyta, jeigu jai tai finansiškai naudinga miesto gyventojams, tai gali būti tie privatus, privežantieji maršrutai, kaip yra Europos miestuose daugumui. Centre dirba pagrindinis transportas, autobusai, troleibusai, visokie kitokie tipo priemonės. O privežamieji, kur nėra didelių srautų, gali būti mikroautobusiukai. Prašau, tinka, bet ne, to maža. Reikia įsileisti miestą į pagrindinius maršrutus, kur yra didžiausios pajamos. O sekimo paslaugų įmonė ir šiandien dobėjai skolosi, kadangi miestas dotacijų neduoda reikiamų. Nors pripažįstama, kad bilieto reali savikaina yra. Daug didesnė negu mokam. Mes mokam už tą bilietą važiuodami troleibus ar autobusų. Dar norim pagilinti ekonominę situaciją, pabloginti į pabloginimo pusę. Aplinkelis, kad sklandžiai vyktų. Nu kaip jis gali sklandžiai, rangovai jau gazdinasi, kad sustabdys darbus. 30 milijonų įsiskolinė, ne euro neužmokėta. Ir taip toliau, ir taip toliau. Ir aš tau savo eidamas čia galvodamas, ruošdamasis galvoju, nu, gal iš tikrųjų negali mūsų kolegos, nes, kaip sakiau, aš buvau liudininku visų tų įvykių Vilniaus mieste, visų tų pasikeitimų, kai buvo
greunamos, naikinamos, žlugdomos įmonės prie seniniai, kuris atlikdavo komunalinį paslaugų funkcijas. Ir buvo šūkis, savivaldybės įmonės ir valstybės dirbti našiai negali, gali tik privačias. Ir bus gera kokybė ir mažos kainos. O turim kaip, viskas atvirkščiai. Ir negali rasti teisybės. O tam ta kalne ūkis, Rubikono nupirkta įmonė. Mano kieme, tarp kitko, su Zoku aš ir gyvenam, duris prieš duris, padorus labai žmogus. Šulniai daug reikėjo pakeisti, šimtintos žiedas supuvusius, padėti naujus. Paprašiau, padarykit vyrai. Atnešė man samatas, trijų konkursą paskelbė, trys kompanijos. Pasižiūrėjau, matau, kad viena, dviejų ant popierio sukurtas, o viena reali. Mano būstas važinė tokie, pikapėliai po miestą labai daug, čia jų, tai jų įmonė. Tai už tą darbą jie man, inžinierius statybininkui, pradirbus statybinės kompanijos vadovų 15 metų, nuo meistro iki vadovo įmonės, naujame šia būstui vadovau 2 metus, vicemeras, meras, tuos dalykus man juokas įmonė. Jie drįsta man atnešti paskaičiavimą samatą 10 tūkstančių eurų už tą darbą. Aš pasižiūrėjau, iškart pasitikrinau šiek tiek, nu, visos kainos yra melagingai pateiktos, darbų kiekiai melagingi, nu, taip įžuliai nugalvoti, ką jūs tada darot su tais žmonėm kituose namuose, kur tokių žmonių, tokios kompetencijos nėra. Tai ką jūs jais darot? Aš pradėjau klausinėti vyrukų, kodėl jis daro. Taigi sako, kaip mes samatą darom, mesgi nedarom. Pasirodo, yra centras pas juos smegenys, jie tik nuneša, aprašo darbą, o tie daro samatas, šitie tik tai popieriukų nešiotai yra. O taip sistema jų veikia. Jis negali net atsakyti mum gyventojams, tas jaunuolis, kurie, ir tie jaunuoliai, kurie tos įmonėse vadinamas administruojančios įmonės, jie ten dirba. Sako, čia ne mes darom, centras daro jis. Viskas centralizuota, į piramidę sustatyta. Ir viską tą kūrė. Aktyviai labai veikia Gintaras Stepanavičius su buvusiu meru. Sunaikino įmonės, seninėje sunaikino. Ir dabar jiem labai lengva, nes gyventojas neturi kur naiti pasiskūsti. Pas merą nesuplauks visi, pas vicemerą taip pat. Savivaldybėje tokio konsultacinio centro gyventojų klausimų sprendimo nėra. Ir tie gyventojai plaukia pas mus atskirus tarybos narius. Bendrijos. Jie sukūrė tą administravimą, čia jų visa tas, aš pasiekiau visą tą dalyką, jie didžiuliai iniciatoriai buvo šitų dalykų administravimo, tas paplito Lietuvoje, bet tai yra tarpinis variantas perinant į bendrijų arba kitokio pavadinimą namų, namai tvarkosi patys daugiabučiai. Niekur, nei Latvijai, Estijai, net Kazakstane nebeliko, kad savivaldybė užsiminėtų daugiabučio namo vidaus problemomis arba kiemo daugiabučio namo. Tvarkosi namai patys, bendrijos, bet sukūrus šitą sistemą, jie veikia kaip stabdis, agitacija vykdo priešišką, kad tai bendrijos taip pat vagia, ką iš čia ieškot. Ir mano kaimino žiūrėjau, taip šneka, jau žmonės subalamutinti. Tai vat, jie galvoja, mes susikūrėm savo sistemą amžiams ir čia jų verslo sfera, o čia realiai tai joks čia verslas. Dar Vagnoriaus laikų galioja vyriausybės nutarimas, kad šitos įmonės gali turėti nedaugiau 5% pelno. Ir minimalios kainos turi būti. Čia ne joks verslas. Ir aš kada kolegai vienam iš liberalų tarybai sakau, klausyk, nu va taip kažkaip, o tai Jūzai, pas čia tokio, taigi pelno visi siekia. Jie net nesupranta. Tai aš supratau, kad tai man kalba Laisvosios rinkos institutas. Į mintis idėjos iš ten. O taip normaliausiai valstybės tokių dalykų nėra. Komunalinės tos paslaugos mažiausiam kainom, su mažiausiais pelnais, čia būtinoji paslauga, be kurios gyventojus negali apsėti. Ir tai vat, sistema sukurta, ta piramidė, sistema egzistuoja ir čia skaitų, čia jų verslas. O šitas turi būti viskas išmontuota ir atstatyta taip, kaip normaliausiai valstybės yra. Šilumos tinklai. Gruodžio 11 dieną mes trise laimėjom teismą. Rubikono kompanija Vilniaus energija apskaičiavo vilniečius. Vat kaip apskaičiuoja kasininkė pirkėja kažkurį iš mūsų arba kitą pilietį. Kaip mes įvardinam? Apskaičiavo. Koks triukšmas būna? Kaip nepatogiai jaučiasi, atsiprašo tą kasininkę. Ir direktorius atbėga, Maksimas, atsiprašyti.
O čia kas įvyko? Įrodėm, kad per paskutinį penkmetį, nuo 10 iki 15 metų, apskaičiavo vilniečius ant 105 milijonų eurų, arba daugiau kaip 3 milijardų litų, apgaulingai, samoningai pateikdami kainų nustatymų duomenys. Teisme įvardintas šitie žodžiai. Apgaulingai, samoningai. O jeigu apgauni žmogų, tai kas būna? Baudžiamoji byla, sodinai kalėjimą. Jūs galvojat, kad manęs paklausė, laukiau mėnesį, gal ar paklaus kas nors iš tarybos, pradant merų ir kitais. Imbrasė, kas ten įvyko? 180 tūkstančių abonentų būtų pajungta. Padaugim pustrečio, apie pusę milijoną vilniečių, apskaičiuoti. Kiekvienam dviejų kambarių buteliai turi būti sugražinta beveik porą tūkstančių litų. Tokie sumos iš vilniečių. O kur dar kiti penkmečiai? Tai gal reiktų padaryti auditą ir kitus penkmečius, kurių, jie žinau, kad jie čia jau tas paskutinis penkmečiai, o žinau, kad pirmam penkmečiai buvo labai žulus, dar gali būti stambesnių dalykų. Ir paklausė manęs kas nors iš kolegų. Pakol pats nepriejo, pasakiau, laukiau toliau. Inicijuoju tarybos sprendimo projektą, kad privers kainų komisiją, kad pradėtų perskaičiuoti vis dėlto, nežiūrint apskundimo. Apskundė kainų komisiją, Vilnius neapskundė, neteisybė. Teismas laimėjo blogą sprendimą. 5 metus nagrinėjo, ekspertai dalyvavo teismo pasamdyti ir įrodyta ir patvirtino mūsų parodymus, kad išpūstos kainos nerealiai, melagingi skaičiai, samoningai, apgaulingai pateikiami skaičiai. Dalį duomenų ekspertas išpešė iš jų tik prokurorų pagalbą. Jie nenorėjo duoti, bijojo. O ko jie bijo, jeigu viskas teisinga? Tik reikėjo prokuroro pajungti, kad ištrauk duomenis, kad galėtų įvertinti ekspertas. Tik ko čia bijoti, jeigu teisybė? Pateikiau tarybos sprendimą, kad mes pasiūlėm tarybą, kad kainų komisija perskaičiu tas kainas, sėstumėm už stalą su tarybos nariais kainų komisija, panagrinėtumėm tą rezultatą teismų, kuris panaikino aną kainą nustatytą bazinę kainą 5 metam, nuo 10 iki 15. Ir ta kaina, reiškia, neteisėtai priskaičiuota 104 milijonai eurų. Niekas neinicijavo. Tarybos sprendimą tiesa, nubalsavo, net nediskutavo bendrų sutarimų, bet toliau jokio žingsnio. Meras turėjo pavesti energetikos departamentui, energetiką kuruojančiam vicemerui, ar direktorius pavaduotojui administracijos. Kvieskit komisiją, pons Imbrasai, gal ką padėti, gal kokį ekspertą, teisės departamentas dirba 25 žmonės, paklaustų. Aš pats samdau šitą advokatą, ieško, kaip jiems čia mokėti, kad jis apeliaciją parašytų man. Tai palaukit, tai ką mes čia vaidinam, ką mes tada žadėjom? A puikiai atsimenat, kaip prieš rinkimų žadėjo ir gerbiamas Šimašius, dabartinis meras. Mes padarysim tą, mes, vat čia ką aš minėjau, padarysim tą. Metai praėjo, nieko nepadaryta. O dviračių takelis gerai, jeigu ten kokį slenkstį panaikino, kur nugriuvo dviratininkas, reikia patvarkyti, nieks nesako. Ar ten kokias išklot trinkeliam krantinę, tarp kitko pirmam dideliam potvienį pasirodys, tos trinkelės bus išplautos, nes čia buvo uždėtos masyvės betoninės plokščias, kurių nenuneštų vanduo lengvai. Irgi reikia krantinių, bet ar čia? Ar čia pagrindiniai darbai, kuriuos reikia daryti? Šilumos tinklus patikrinti. Siūlau, kad perimt skaidriai, nes jie dabar bandys perduoti mums ką tie maišė. Ši šilumos ūkė 800 milijonų apyvartą. Aš turiu daug informacijos, ten visokių dalykų yra pridaryta. Siūlau šilumos tinklų įmoniai, ponui Sekmokui, direktoriui, paimkit Bronių Ciceiną, kuris to įmonį pradirbės 30 metų, nuo meistro iki generalinio direktoriaus, kuris žino kiekvieną varštelį, kiekvieną sklendę ir ekonomiką, ir technologiją, ir visą ūkį, kuris pridavė jam šitą ūkį, tai žinos, ką jis perima. Negauna atsakymą. Kodėl? Padarė savivaldybės kontrolierius auditą įmonėj, o dabartiniai, kurioj stebėtų tarybos pirmininkai Arvydas Sekmokas buvo ministras, jums žinomas, direktorium paskirtas buvęs teisininkas prie Keserausko, dabar direktorius, vėl velniavos ten rado, vėl milijonai konsultacijų. Tai gal dėl to nenorim Ciceino įsileis, kad jis būtų sėdėtų už stalo kartu ir patarinėtų, nes pamatys kitus darbelius, jau jų,
negerus. Man toks įtarimas kyla, aš negaunu atsakymą. Kada siūlai gerą dalyką, kad būtų naudinga, kažkoks nenoras. Tai ko aš galiu paaiškinti? Gal jūs man galite atsakyti? Kodėl nenorima? Gero eksperto patarė, kuris padės jiems tą ūkį. Jiegi nežino tų visų dalykų. Teisininkas žino teisinę pusę. Sekmokas, ministrų pavuvės, žino, kad bendruosius dalykus neblogai. Bet šitų dalykų, kurios reiks konkrečiai, kas po žemė, kas ten siurblinėse, kas elektriniai, kas pridaryta, kas nepadaryta, kas ant popierio, kas realiai padaryta. Taigi tas labai svarbu. Jie bandys šitą, ką temą išeikišti. Nes po to sakys, va, mes kaip tvarkėm, buvo viskas gerai. O daro jūs atėti, va, žiūrėk, tai ten trūko, tai ten trūko, tai ten plyšo. Ir bus taip, garantuoju, nes tai vyrukai gudrus, nekvaili. Tai vat apie teismą apkalbėjau. Tai vat štai tokie pamąstymai, kada pamastai, galvoji, nu, tokie rimti dalykai ir vat, nu, mandagus ir meras, aš asmeniškai nieko neturiu prieš merą, nu, atrodo lyg ir padorų žmogus, bet kad nieko nedaro, man, kaip aš galiu teisinti, kaip aš galiu dabar ir kartu sakyti, nu, vat, arba ten pult kritikuoti. Tris kartus buvom su frakcija, nu, pakalbėjom ir kol kas jokių rezultatų, nu, tai aš praktiškai nusivyliau. Ir jeigu aš suklysiu, aš vat garsiai galiu visiems pasakyti, labai labai atsiprašysiu. Jeigu bus viskas staigiai norydienas, bus pradedama daryti. Labai atsiprašysiu, kad aš netikėjau. Bet kol kas manęs dar neįtikino, kad tie darbai labiausiai reikalingi vilniečiam darbai bus pradėti daryti ir bus padaryti. Kol kas jų nėra. Gal ką ir pamiršau pasakyti, nežinau. Tiesa, mane šiek tiek užgavo jų partijos vadovo. Šį penktadienį klausiau per žinių radiją atsakymą į šito Musnicko paklausimą, kaip jūs čia vertinat čia tvarkiečių, lyg ir ruošiasi palikti koaliciją. Tai girdi, sako, jie ten blaškosi, lyderio neturi. Taip sakant, nu, ten tokie, žinot, tokie sėkiai. Tai gerbiamas Eligijau Masiulį, manau, jeigu turėsi progą girdėti ir klausyti, aš tamstai norėčiau pasakyti, tiesiog išprovokavai tamstą mane. Turėtum ranką bučiuot Paksui, kuris 2001 metais jūs klubelį, o ne partiją, kai turėt vieną Seimo narį čia, išvedė į politinę areną, padarė rimtą partiją, užmiršot gal. Tai buvo rūdienį 2001 metų. O pavasarį atvedė į savivaldybės tarybą 18 tarybo narių. Ir jūs nespėjo ateiti į savivaldybės tarybą, jūsų kolegos, Masiulio, tai nebuvo, dar jaunas buvo, aš nežinau, ar Seimo narių buvo, bet jūsų dešinė ranka Gintaras Steponavičius nespėjo kelti kojos į savivaldybę, iškart pradėjo daryti juodus darbus. Iš karto puolė užskaitą tarybui priimti sprendimą, kad jeigu savivaldybė kažkam skolinga, tai galima atiduoti objektais. Už prirašytus darbus, 100%, modernizuoti šilumos mazgus švietimo sistemai mieste, vien tik už tai galima bausti kompaniją. Tai nebuvo net tas, už tą, kad jie prirašė vietai 5,5 milijonų, 11 savivaldybė padarė skolingą. Jie padovanojo jiems už tai, kad jie prirašė, padovanojo Vilniaus kino teatrą. Tuo pačiu principu padovanojo Odminių skverio milijonės vertės negyvenamas patalpas. Ir dar daugiau dalykų. Ir labai aktyviai veikė atvedant vadinamą Dalkį Rubikoną Vilnių. Nors mano jau kaip mero buvusio pasirašyta su Pasaulio banku, 150 milijonų buvo jau Vilniui modernizuoti šitą šilumos ūkį. Ir būtumėm sutvarkę va šitaip. Jie atėjo, dokumentus padėjo į stalčių, pradėjo kalbėti apie nuomas ir atvedė nuomą. Ir tai, kad turim. O dar vieną penkmetį patikrinam ir ką radom. O reiktų, kad valstybės mastų patikrintų, ką jie prieš pirmus penkmečius ten padarė. Padaryti auditą, kaip reikia. Tai vat, o gerbiamas Steponavičius vietoj to, kad atsidėkoti, padarė kongresą Panevėžį ir Paksą, taip sakant, atsistatydino iš partijos pirmininko pareigų. Aš tai būčiau, nors sarmatos turėčiau, nors dabar purvais nepilčiau, bent kažkokį dėkingumą viduj turėčiau. O dabar dar mes rodom, kad ai, jie tokie. Tai jūs nepaksas, jūs nebūtumėte tada nei taryboje, nei mero turėjo būti. Ir gal ir gerai, blogai padarėte, galbūt ir Dalkė neteis. Žmogus
padėjo jiem, o jie pasinaudojo visai kitam tikslui. Aš baigiau, gal kolegos, ką nors turi per daug kalbų. Galiu? Labai konkretus situacijos įvertinimas. Na, tiesiog daug ką galima būtų sakyti, kad kriminalizuota padėtis, bet iš esmės tai tas susitarimas, kuris pasirašytas 5 partijų, tai ten ne pažadai, ten įsipareigojimai. Ir blogiausia, kad reiškia miesto mastu, sostinės mastu įsipareigojimai virsta pažadais. O kas yra pažadai ir įsipareigojimai, tai yra esminis skirtumas. Meras inteligentiškas, buvęs ministras teisingumo, mokslo daktaras, ateitinink, manau, gal ir profesorius bus, bet praktiškai su gamyba teisingumo ministru būdamas jisai nesusidūrė, o miestą valdyti tai pirmiausia gamybiniai reikalai, kurie lemia gyventojų kokybę. Laikinai gyventojų deleguoti ir gavę įgaliojimus valdyti miestą tarybos nariai, matyt, ne visi prisimena, kad jie yra tik gyventojų atstovai ir jie turi pirmiausia išgirsti, pamatyti, ko nori vilniečiai, ko jiems reikia. Ir tada tikrai tinkamai atstovaus ir prisimintų netgi ir priesaiką, kuri įvesta yra, kur kiekvienas tarybos narys, pradėdamas vykdyti savo gyventojų įgaliotinio, tarybos nario, tai gyventojų įgaliotinis savivaldoj pareigas, prisiekia vykdyti ne tik konstituciją įstatymus, bet ir pirmiausia viešąjį interesą ir jokių būdų ne prieštarauti gyventojų gyvybiškiams norams. Tai esmė tos priesaikos yra tokia. Bet jeigu mes pažiūrime valstybės mastu ir apskritai ES mastu, labai plačiai skamba, kad kiekvienas verslas padorus yra tik tada, jeigu jisai yra socialiai orientuotas. Tai aš įsivaizduoju privatus verslas, kur žmonės sukuria kažkokią pridedamąją vertę savo pastangų, savo intelektų, savo darbo dėka ir tai siekiama ir skatinama, kad jis būtų socialiai orientuotas, visuomeniai tarnautų, ne vien tik egoistiniams tikslams, savo poreikiam tenkinti. Tai savivaldos mastu ir savivaldybei priklausančios įmonės ir savivaldybės administruojamas verslas, tai čia be jokio bejonių jisai turi būti 100% nepelno siekiantis, o socialiai orientuotas. Ką mes turime? Ponas Jozas minėjo ir kalbėjo konkrečiai, daug konkretikos pateikė. Aš vieną dalyką, kuris gal prašoko per tą didelę medžiagą, socialinis būstas. Yra Vilniuje su šeimos nariais, gal kokie 4-5 tūkstančiai vilniečių gyvena socialiniam būste. Tai valdančioji dauguma, kurios dalimi ir mes buvome patikėję, kad tai yra įsipareigojimai dirbti gyventojų labai, bet ne pažadai, patyrėme, aš išties nustebau, kada nuo naujų metų vienareikšmiškai buvo gal 3,5, kai kur ir 4 kart padidintas mokestis už naudojimąsi socialinių būstų. Buvo prigalvoti tokie dalykai, sakykime, geografinis faktorius, nepriklausomi turto vertintojai. Jeigu vargdienis turi tą būstą, nesakykime, kad labai prabangu, o šiaip bus socialiniai būstai, jie nekvėpia prabangą, kokioj teritorijai, kur tim bendra nekilnojama turto vertė yra aukštesnė, tai jam iki 3-4 kartų padidėjo mokestis iki 100 eurų. Ir pasidaro tokia procentuali situacija, kad savivaldybė, kuri privalo atstovauti gyventojų interesus ir ginti juos, gyventojus, praktiškai apiplėšinėja, privati samda būsto, tampa ta pati arba net pigesnė. Na, visi kiti įsipareigojimai, kurie tapo pažadais, tai jau vien tik to pakanka, kad reiškia tie tūkstančiai žmonių, kurie balsavo už simpatišką ir gyvenime, ir internete ypatingai besišypsanti, inteligentišką, mielą, jauną Šimašių, tai dabar nežinau, ką jie galvoja, už atlapų ima mane ir sako, klausykit, ką jūs ten darote savivaldybei. Kodėl nėra to, kodėl nėra to, kodėl šitas dalykas verčiasi į tą pusę. Nu, man belieka tik sakyti, kiek galim tą darom, įtakoja merą, buvom kelis kartus su visa frakcija susitikę, meras šypsosi,
maloniai kalba, kaip diplomatiniam kokiam priėmime ir kaip koks tikras patyręs japonų diplomatas susipsina veidę, sako, tai suprantama, jūs teisus, mes tą dalyką darysime, mes spręsime, bet viskas lieka tik žodžiai. Nežinau, kokie įgaliojimai ar kas, gal paprasčiausiai žmogus pernelyg arti teorijos, tai yra gerai, gal ateity gal bus akademikas, mokslininkas, bet labai toli nuo gyvenimiškos praktikos. Ir matyt, neįtakoja ir savo frakcijos, gausios frakcijos jaunųjų kolegų, kurie pasimatė, kad, suprantama, pirmi metai reikia pajusti tą pulsą miesto, bet kurie irgi neįsigilindami lengva ranka daug kas sprendžia gerai teoriniai plotmiai. Tai va tokie dalykai galima būtų vardinti daug, mūsų nuvylė visus ir be abejo mūsų partijos valdybos rekomendacija, kad tai, kas daroma valdančiosios daugumos, neatitinka mūsų partijos strateginės pozicijos, strateginės linijos ir kad tie veiksmai netarnauja tam, kad gyventojų vilniečių gyvenimo kokybė gerėtų, tai man visiškai priimtina ir visiškai teisinga pozicija ir be abejo, būdami tenai, mes save, nori, nenori, gyventojai buvom tapatinami su ta valdančia dauguma, su maloniu besišypsančiu Šimašiu ir nieko neveikiančia valdančia dauguma, kuri, praktiškai šiai dienai, metam laiko praėjus, ketvirtadaliu į kadencijos, negaliu įvardinti ir nežinau, kas galėtų įvardinti, kur kokioj srity pagerėjo vilniečių gyvenimas, kad vilniečiam tapo gyventi lengviau. Viskas daug kas brangsta ir komunalinės paslaugos, kurios turi būti socialinės paslaugos, nepelno siekiančios, yra komercializuojamas. Ir tas liberalizmas, perauktantis į libertatizmą, nelabai ką turi bendra su demokratija, o faktiškai savivalda, tai yra žemutinė demokratijos grandis, kuri pirmiausia turi tarnauti vilniečiam. Ir išeidami iš valdančios daugumos, mes nematome, kad jie yra priešai, kad jie yra blogiečiai, nieko nepadarys, jie yra savo liberalizmo ideologijos įkaitai. O liberalizmo ideologija, akivaizdi, man dabar ir daug. Ir visur yra komercija ir neįkių valstybė neteta ir niekas jokių paslaugų veltui neteikia, tai skaitant ir savivaldybę. Na, manome, kad būdami atskirai, mes nesipešime, nesiginčysime su jais, bet galėsime išreikšti aiškiai išgrindintą savo poziciją, kuri iš esmės turėtų ne tik aiškiau, bet visiškai atitikti vilniečių interesus. Ačiū. Taip, dėkui, Gediminai. Jums Rimai, parodžiu trumpai. Sunku būtų pralenkti poną Imbrasą, kuris čia 14 metų atidavęs savivaldai ir buvęs meras ir visus taškelius atrodo, tai sudėliojo tiksliai. Man kaip jaunam savivaldybės nariui įdomu buvo pažvelgti į tą savivaldą per demokratijos, viešumo, skaidrumo principus. Tai kalbant apie tuos didžiosius darbus, dėl kurių čia štai metams praėjus buvo keliamos šampano taurės, tai švelniai tariant, tų darbų bent aš jau ir per daug nemačiau. Jeigu kalbant apie pritraukimą į savivaldą gyventojų, tai čia ponas Imbrasas labai taikliai pažymėjo, kad jeigu vienas seniūnas su dviem asmenimis gali pritraukti 70 tūkstančių gyventojų, tai tada, ko gero, šita akcija yra nieko neverta. Jeigu daugiafunkcinis kompleksas ant Šeškinės kalno turėtų būti sklydinas viešumo ir skaidrumo ir taip toliau, tai bent tarybos nariai per tarybos posėdį taip pat mažai ką te sužino apie būsimus planus. Ir kita vertus, jeigu kalbant apie tikslus ir apie investuotojus, tai manau, kad jeigu sugalvotume ant Gedimino kalno taip pat daugiabučius leisti, tai investuotojai pasirodytų taip pat.
Tai kol kas aš tai žinau, kad daugiafunkcinis kompleksas prasidės ko gero nuo gyvenamųjų namų statybos. Nu, kiek čia vėluoja, tai čia jau statistikai turbūt pasakys. Na, dėl apklausų čia kai kurių padarytas štai tas didelis žingsnis vaikų darželio vietų mažinimo link. Ir tai būtų įdomu vis dėlto paklausti visų mamų, kokią nors apklausą padaryti vilniečių, kaip jie vertina, kaip tos mamos vertina tą žingsnį po 100 eurų tiems, kurie lanko privačius darželius. Man atrodytų, kad tokių mamų patenkintų būtų mažuma. Ir nors buvo žadėtas sekantis kažkoks tai žingsnis liktai, bet kol kas planuose aš bent jo nematau ir todėl priimtas valdžios sprendimas, jį reikia vykdyti, o ką padarys ta valdančioji dauguma savivaldybės, bus matyt. Ir teisingai ponas Imbrasas sako, jeigu suklydome, tai visada atsiprašysime. Ačiū. Jeigu būtų klausimo, prašom. Ignas Ačiauskas iš BNS. Tai norėjom paklausti, kada jūs darysite tą formalų žingsnį ir kada trauksitės ir ar nebuvo galbūt kalbėta su liberalais, su koalicijos partneriais, na, nežinau, nebūtų išsakyti tie priekaištai, nes meras tikina, kad na, jokių priekaištų iš jūsų taip, nebuvo. Supratau, dėkui. Tai skambino man vat, šiandieną mero padėjėje, 5 valandą, tarp kitų, aš nespėjau net kolegom pasakyti, po frakcijos sueigos meras dar kviečia pokalbimus. Gediminai ir Rimai. 5 valandą šiandieną. Aš dar pasakyčiau, priekaištas, kad nebuvo kalbėta ar derybų nebuvo, tai aš tik tiek galiu pasakyti, kad ko gero iš santoka nebūtinai turi būti nutraukiama ar pareiškimas nešamas tada, kai jau veidelius išsidaužė žmonės. Galima ir kultūringai išsiskirti. Aš atsiprašau, buvo kalbėta, tie 3 susitikimai mūsų, tai ir buvo pokalbiai su mokslo daktaru, būsimų profesorių ir akademikų, inteligentiškų, Vilniaus mero Remigijum Simašiu, viską išsakom, išgirstam jo pritarimą, viskas tvarkoj, tai ką mes, reiškia, už atlapų po poros dienų imsime ir klausime, kodėl nepadaryta. Tai manome, kad taip reikia bendrauti kažkaip tai su abipusė pagarba ir pasitikėjimu, kada, reiškia, pažadai, įsipareigojimai lieka pažadais ir mes tapatinami su tais pažadukais vilniečių, kurie pažįsta mus ir sutinko gatvėse, nu tai ilgai negalim taikstantis. Taip kad viskas buvo išsakyta, viskas merui žinoma. Daugiau klausimų matau nėra. Dėkui uždėmesi. Iki sekančių kartų.